Pokalbis su dienos svečiu. Radijo stoties RS2 eteryje prasideda laida Pokalbis su dienos svečiu ir šį pirmadienį pakankamai karšta, nepabijojo visų tų kitų karščių ir dar kitokiausių. Negandu Šiaulių Ultimate Frisbee žaidėjai ir šiandieną studijoje pas mus vieši Vaidas Mažintas. Sveikas gyvas, Vaidai. Sveiki. Taip pat Viktorija Račkauskaitė ir Kestutis Laurašas. Sveiki, Dovydai. Taip pat, pakalbėkime apie tą įdomų dalyką, apie Ultimate Frisbee. Manau, vis dėlto daugelis šiauliečių vis dar nežino, kas tai yra per žaidimas ir išgirdę šį pavadinimą, tik tai sukrūpčioja pečiais ir galvoja, apie ką čia kalbama. Taigi šioje laidoje šį kartą pabandysime išsiaiškinti, kas tai per žaidimas, su kuo ir kaip jis valgomas. Tai yra žaidimas. Taigi, supažindinkite, kasgi tai per žaidimas Ultimate Frisbee. Kas čia yra per sportas, sporto šaka ar panašiai? Atprašau. Tai sporto šaka tikrai nėra, kaip daugelis mano, pasakai, kad lėkšesvidis lietuviškai be to. Taip, galvoja, kad jau ten virtuvai, su kokia per moterim. Dažniausiai ne. Visi masto, kad ateina, žmonės sustoja ratuku ir vienas kitam lėkštę pasimėto, o, kaip šuniukai, pašokinėja paskui lėkštę ir štai yra lėkšesvidis. Bet tai ne, visai yra įdomus sportas, kuriame sujungta ir krepšinio, ir amerikietiško futbolo, ir mūsų paprasto futbolo elementai. Ir linksmai pasiskirstę komandomis, dažniausiai be traumų, žaidžiame. Taip, o gal būtų galima papasakoti žodžiais. Žinoma, sunku yra viską nupasakoti žodžiais, bet kaip viskas vyksta. Be, Viktorija, gali parodyti visiems tiems, kurie mus mato, vieną tą įrankį, su kuriuo jūs ten žaidžiate, dar atliekat viską jo. Čia viskas labai gražus plasmasės gabalas, ar ne? Ar kas čia yra? 175 gramų standartinis ultimato diskas. Aha, taigi jūs jį paėmat į rankas, taip? Taip. Ir kas toliau? Ir žaidžiame aikštelėje. Standartinė dažniausiai aikštelė būna 100 metrų ilgio ir 37 metrų pločio, iš kurių susideda 64 metrai ilgio pati aikštelė ir po 18 metrų zonos. O zonose žaidėjai turi pagauti diską, už tai pelnami taškai. Supratau, tada pakalbėkime ir apie pačią istoriją. Nusikelkime seniau, kaipgi prasidėjo, ar yra kažkokių domenų, kažkokių užuomasgų, kaipgi viskas vyko. O, kiek skaičiau, tai 1968 buvo Kolumbijos universitete studentas, kuris vasarą stovykloje, lygtais, jeigu neklystu, pamatė, kaip mėtosi vieni diską. Jis pasimokė tą diską mėtyti ir grįžęs universiteto visiems pasiūlė sukuriam prizbio, tiksliau, ultimato komandą. Tai visi ten susižavėjo tą idėją ir jisai ir pradėjo kurti taisyklės. Rėmėsi pradžioje veik vien tik tai amerikietiško futbolo taisyklėmis. Po to įjungia futbolo taisyklės ir krepšinio taisyklės. Tai taip tobulėjo ir taisyklės buvo kuriamos, tobulinamos ir iki šioliai, atvirai pasakysiu, aš jų visų tikrai nežinau ir galiu teikti, kad nei vienas iš komandos narių pas mus tikrai visų nežino. Nes bet žaisti tai viską žaidžiat, ko puikiausiai, ar ne? Taip, nes tai reikia žinoti pagrindus ir kadangi žaidimas yra fair play, tai yra garbingas žaidimas, aikštelė be teisėjo, tai visas problemas išsisprendžiame tarpusavyje. Patys. Ir kurgi šis žaidimas yra populiariausias? Populiariausias tai turbūt Amerikoje, kaip ir kur amerikietiškas futbolas. Amerika, Australija, Kanada. Tai tenais grinai futbolo, amerikietiško futbolo aikštelėse vyksta frisbio čempionatai. Tik tenais jau žaidžiama su ne teisėjais jie vadinas, o stebėtojais, kurie iškilus konfliktam dėl baudų ir panašiai tiesiog įsikiša ir pasako, ką jie matė iš šono. Aišku. O dabar parkeliaukim į Lietuvą ir Lietuvoje, kadagi pradėtas žaisti šis žaidimas? O Lietuvoje, kada pradėtas, tai tikrai nėra duomenų. Galiu pasakyti, kad 2002-aisiais susikūrė turbūt viena iš pirmiausių komandų. Tai yra Trakų Vokės Vilniaus Vorai. Tai jie ir pradėjo, man rodos, jeigu neklystu, ir pirmą čempionatą Lietuvoje jie padarė.
Ir iki šiol jie yra turbūt didžiausia ir stipriausia komanda. Supratau. Ir pakalbėkime, žinoma, ir apie Šiaulius. Visi trys jūs žaidžiate šį puikų žaidimą Šiauliuose. Esate tikrai dideli entuziastai, nesvarbu, gyvi, pusiausveiki ar ne, bet kada Šiauliuose viskas pradėta žaisti, kaip sugalvojot susikurti? Šiauliuose pradėta žaisti, tai daug anksčiau, negu mes sugalvojom susiburti va, mes trys. Mes trys įsijungėme tik tai aš prieš vasarą, o mano kolegos vasarą įsijungė. O kiek žinau, frisbis buvo žaidžiamas Šiauliuose ir pernai, ir užpernai, bet jeigu į mėnesį, jo, į mėnesį vieną, du kartus susirenka, pamėtyti ir tai neįsigilinę į taisyklės, tiesiog. Supratau, ir žiūriu, tiek ant Kestučio, tiek ant Viktorijos specialių sportinių, labai gražių frisbio, turbūt, aprangų puikuojasi ir kolibriai, kągi jie simbolizuoja, kągi jie reiškia. Kestai? Kolibriai reiškia mūsų komandos logotipas, mūsų komandos pavadinimas yra Sun City Kolibri. O čia kodėl taip, ar šiauliečiai tokie maži, ar labai kaip tik greita komanda, kad tie kolibriai čia zujoja aplinko? Taip, mes maži ir greiti. Ne, šiaip pavadinimas gimė tiesiog, nusprendėme sudalyvauti vasarą vyksiančiam turnyre ir tiesiog mums reikėjo pradėti mąstyti apie komandos sąstatus ir pavadinimus ir taip toliau. Tai susirinkom vieną vakarą į kolegos butą ir tiesiog galvojom, rašėm pavadinimus ir netikėtai šovė į galvą, kad kodėl ne kolibriai. Kolibriai, maži vikrus paukštukai, kurie dar beje moka ir atbulį skraidyti, o mes ir gaudyt atbulį mokam. Ir be to jie niekada nepavargsta, yra ištvermingi labai. Taip ir jūs, ar ne? Taip, tikrai? Stengiamės. Nepavargstat niekada? Niekada. Na, gerai, Viktorija, kalbėjau už save, vadau. Aha, aš tai nemeluosiu, aš pavargstu. Taip pat, pakalbėkime apie tą dalyką, kasgi gali šį žaidimą žaisti, pavyzdžiui, ar aš toks žalias, kaip sakant, žmogus, matęs esu galbūt, kaip ten ką žaidžia, kaip ten ką daro, ar aš galiu tiesiog keliauti ir bandyti žaisti. Tai be abejo, bet kas turi namie virtuvinę lėkštę, jau moka laikyti lėkštę rankoje. Tai čia taikytina svarbiausia moterims, ar ne šeimininkams, yeah. Kaip ten yra Viktorija? Nežinau, aš iš tikrųjų, kai atėjau į frisbį, galvojau taip, kaip bus, kaip Vaidis minėjo, kad sustosim į ratuką ir mėtysimės. Bet buvo visai ne taip, aš buvau iš karto takis ant kaktos mano buvo, pamačiau, kaip žaidžia. Ir buvo labai smagu prisijungti ir aš per pusvalandį maždaug supratau visą esmę, man papasakojo, labai draugiškai priėmė ir pradėjau žaisti. Ir tiesiog patiko man tas ir kartojau. Be Kestutį, tai jie vis dėlto virtuvėje lėkštėmis nesisvaidydavo, ar ne? Prieš tai, kol jį pamėginu žaisti šį žaidimą. Na, prieš tai nesisvaidydavo, tačiau kai išmoko gerai svaidyti lėkštę, žinok, visko pasitaiko. Reikia pasisaugoti, supratau. Tad, Viktorija, tu esi dabar vienintelė mergina studijoje pas mus ir apskritai atstovauji merginų frisbio žaidėjų gretas. Sakyk, kaipgi tau pačiai visas šis žaidimas, ar šis žaidimas yra tikrai skirtas ir merginoms? Be abejo. Iš tikrųjų, man atrodo, kad merginų mums trūksta labai. Mūsų yra nedaug, bet mes visos labai stengiamės, labai tobulėjom greitai. Ir nežinau, atrodo, kad labai daug iš tikrųjų bėgiojam. Aš gyvenime ne tiek nebėgioju, kiek čia lais bėgioju. Ir tai yra labai daug, nu, savęs reikia atiduoti tam dalykui. Bet šiaip tai nėra sunku ir pastoviai eini žaisti ir išmoksti. O supratau, tai jeigu reikia labai daug bėgioti ir panašiai, čia galbūt netgi nereikia jokių dietų. Tiesiog jeigu vat mergina, kuris sako, oh, pasižiūrėk, koks mano pilvas ar dar panašiai, ir tiesiog tu jai sakai, keliauk, vat žaisk, frisbi ir viskas, valia. Ar taip? Kaip kardijoje treniruotės kokios. O, supratau. Na, o vyrai žaidžia, aišku, dėl malonumo, ar ne? Ar ir dėl palaikymo sveikatos? Dėl sporto. Reikia palaikyti. Aišku. Taip, Kestutė? Taip. Taip, supratau. Kągi, ačiū jums, mylėjai, ir sugrįšim visai netrukus atgal į studiją ir pratęsime šį įdomų pokalbį. Pokalbis su dienos svečiu.
Toliau tęsime pokalbį ir priminu, kad šį kartą laidoje kalbama apie Ultimate Frisbee žaidimą. Tad, pakalbėkime apie tai, kaipgi šiauliečiai įsitraukė į būtent šį žaidimą. Kistutė. Na, iš tikrųjų, šiauliečiai šį žaidimą įsitraukė gana noriai. Tie, kas ateina vieną, antrą sykį, tie dažniausiai ateina ir trečią, ir ketvirtą, ir taip toliau. Suprato, kol nesusitraumuoja, turbūt, ar ne? Na, tai, ne, iš tikrųjų, po traumų irgi ateina žmonės pasižiūrėti ir palaikyti savo komandą. Gerai, apie traumas dar pakalbėsime ateityje ir daugelis galvoja, kad įvairiems žaidimams reikia bent jau minimalaus tokio fizinio pasiruošimo, kaip gyra su frisbiu, ar čia reikia lankyti sporto salę, ar keliauti plaukti kur nors į ežerą, į kokį kanalą, tiesiog šokinėti su virvute, kilnuot varšius, ar ką reikia daryti? Na, iš tikrųjų, manau, jog užtenka vien ateiti ir žaisti frisbį kartu su mumis tam, kad įgytum tą savo fizinį pasiruošimą žaisti frisbį, nes nemanau, jog... Viktorija, o ežeruose plaukėjom po frisbio visi kartu. Aš taip, supratau. Taip, kai studijai pratęsk. Manau, Viktorija pasakė. Ai, pasakė viską. Supratau, tad nereikia nieko. Aha. Ir kaipgi jūs patys papasakojot savo istorijas, kaipgi įsitraukėte į šį žaidimą, kas jūs paskatino, kuo jūs sudomino būtent šis žaidimas? Na, mane šis žaidimas sudomino turbūt tuom, kad man jis pasirodė labai neįtikėtinas, kai aš irgi galvau, kaip ir dauguma žmonių, jog tenais bus tiesiog chaosas aikštėje, visi tenais mėtėsi ratuku sustoja tą lėkštę ir nebus nieko įdomaus, tačiau kai aš atėjau ir pamačiau, jog tenais yra žaidimas su taisyklėmis ir man dar nematytas žaidimas, tai jis mane sudomino, nes aš esu gana smalsus ir galvoju, reikėtų pabandyti ir pabandžiau, patiko ir... Aha. Kaip sakant, įkišai nenosi bet koja paskui jau ten įkišai tą žaidimą. Supratau, apie tai vėliau šiek tiek. Supratau. Viktorija. Aš tai kaip irgi minėjau, mes su Kestu kartu atėjom į vienu metu atėjom. Kas kurį atvedė, beje, klausyt? Kestutis tave, ar tu Kestutis? Kestučio draugas atvedė. Iš tikrųjų, mūsų apie. Ir atėjom ir pamatėm ir sako, greitai iki čia į aikštelę, mes čia papasakosim, čia va to negalima, čia tą galima. Ir mes iš kartais pradėjom. Ir viskas. Ir viskas. Labai staigiai ir greitai ir paprastai. Kaip smagi. Vaidai, kaipgi tu? Aš tai, kai organizuoju savo kai kuriuos žaidimus, tai vienas dalyvis pas mane pasiūlė tiesiog, ar nenoriu prisijungti. Tai mes komandos buvom, kurie pradėjom rinkti komandą, tai buvom pradininkai, galim sakyti. Taip pradėjo, jisai kai mane atsivedė, aš tada pradėjau per savo žaidimą kviesti kitus, savo draugus, tai taip didėjo ir išdidėjom į didelę šeimą. Supratau. Ir be šis žaidimas yra išskirtinės pasaulyje dar dėl vieno įdomaus dalyko. Kokio? Tai, kaip ir minėjau, fair play taisyklė, garbingo žaidimo taisyklė, žaidžiama be teisėjų, o iškilusias bėdas ar nesklandumus aiškiname tarpusavyje. Jeigu kažkuris kažkurį subaudavo, tai jie dviese atsistoja ir šnekasi, diskutuoja, kuris yra teisus, kuris ne, ir kadangi visada, kiek teko matyti, visada pasiekiamas kažkoks tai sutarimas. Vienoks ar kitas. Jo, tai... Nereikia tų teisėjų. Na, žinoma, jeigu tenais kovoji dėl taškų, milijonų ir panašiai, tai gal todėl amerikiečiai ir įsivedė tuos stebėtojus vadinamosius. Supratau. Ir šis žaidimas yra toks bekontaktis, ar ne? Taip, tai žaidimas, kuris vadinamas bekontakčiu. Bet kaip ir kiekviename žaidime, turbūt neišvengiamas kontaktas. Gynyba galėčiau prilyginti turbūt krepšiniui, nes negali kito žaidėjo liesti, gali tik tai aplink su rankomis va kaip kolibris plasnuoti, kad neišmestų diską. Ir žinoma, kai meti diską, gali kaip per krepšinį, tik tai viena koja yra atraminė, o su kita krys, jo, suktis aplink savo ašį. Supratau. Tad pakalbėsime apie kontaktus, kurie vis dėl to būna visai netrukus ir taip pat sužinosite, kągi į studiją su savimi atsinešė Kestutis. Visą tai po muzikinės pertraukos. Pokalbis su dienos svečiu. Po
Po truputėlį baigėsi mūsų laida ir dar kol yra laiko tęsime pokalbį, primenu, kalbame apie frisbee žaidimą ir panašu, kiek jau pasakojote, kad šis žaidimas yra tikrai draugiškas, toks mielas, tačiau kaip ir kiekviename sporte neapsieinama ir be kitokių, netokių labai smagių dalykų, taigi... Kestutis, kaip ir minėjau, į studiją atsinešė labai įdomų dalyką, kartu su savimi, tiksliau ant savęs, kurį tikėkime nusimsi po kurio laiko. Taigi, kas tavo kojai nutiko? Na, kaip ir kiekviename sporte, frisbee taip pat turi būti disciplina ir drausmė. Ir tam, kad išvengtum traumą. Na, aš, kaip matai, neišvengiau traumos, tai man teko nusitraukti raiščius, susitraumuoti meniską ir patirti tokią labai nemalonę operaciją. Bet dabar viskas gerai. Na, gynu po truputį gynu. Aišku. O be, pasitaiko vis dėl to tokių dalykų, bet vat, kaip viskas nutinka? Nors ir atrodytų, vat, žaidimas, kaip prieš tai minėjo Vaidas, yra be kontaktis ir atrodo, nu niekaip neįmanoma, bet kaip būna? Nu, labai paprastai. Bėgi, čia žemė apsisuka, nežinau. Bėgi, gaudai lėkštę ir kojas susipina su varžovo kojomis ir griūni savo svorio ant kojos ir būna trakšt, pokšt, keberiokšt. Šiaip tai galiu pasakyti, kad mes tada buvom jauna komanda, mes dar ir esam jauna komanda, bet tiesiog nebuvom matę nei vieno turnyro, tad mes ką perskaitėm, tą bandėm realizuoti, bet kaip visada praktika daro geriausiai, mes tiesiog be kontaktų supratome, kaip mažai kontaktą, galiu pasakyti. Aha, jo, mes dabar jau galime pasakyti, kad žaidžiam be kontaktų žaidimą, bent jau stengiamės, aišku, neišvengiam to kontakto, būna tos baudos, kaip ir visų Lietuvos komandų, bet tiesiog dabar jau taip vėjavaikiškai nebežaidžiame, taip kaip pradžioje, kai pradėjom vasaros pradžioje jau sportuoti labai gan dažnai. Na, pradėjom saugoti truputėlį save. Tai yra vienas dalykas, tu gaudai tą pačią lėkštę, du skirtingi varžovai, nu, ta prasme, aš gaudau ir mano varžovas gaudo, tai... Ir fizika juos veikia. Vieną dalyką gaudom dviese. Tai ir žiūrit bėgdami į tą dalyką, žinoma, ne vienas į kitą. Taip. Aha, supratau. Pakalbėkime apie tai, kurgi Šiauliuose vyksta frisbee žaidimai. Taip, tai dažniausiai renkamės centrinėme parko stadione, kuris yra už nuotykių parko. Nuotykių parkas, taip. Taip. Daug nuotykių tame parke yra įvykę. Tai gan apleistas stadionas, bet jisai dydžiu labai didelis ir mum padeda saugoti lėkštes, nes kai nueiname į mažesnį šalia Kudirkos mokyklos stadioną, kai jisai būna užimtas tas dydysis, tai labai dažnai lėkštes jas valta, kai krenta. Tai nukrenta, jo. Jo, tai turime ir dužusių lėkščių ir panašiai. O dėžės lėkštas vis dėl to yra opios, tai tai mus, kad ir šiandieną, va, šiandieną 7 valandą, kaip dažniausiai mes visada renkame 7 valandą ir rinksimės būtent tame centrinėme stadione. Bet žinoma, jeigu regbistai bus užėmę tą stadioną, nes jiem priklauso šis, tada mes einame į šalia esantį Kudirkos mokyklos stadioną. Taigi su savim reikia atsinešti patogią sportinę aprangą ir žinoma daug vandens. Taip. Supratau. Tai visus kviečiame labai pažaist visus. Kartu. Tikrai, Viktorija va pažada, kad visi galės atkeliauti, tikrai? Taip. Ypač merginas. Ir lauksim ir jūsų, Dovidai. Dėkoju. Ačiū. Reikės galbūt. Nepažada. Bet, kurgi galima rasti ir daugiau informacijos apie jūsų vykstančius žaidimus, apie visą ką kitą dalyką? Kaip visada? Facebook'e. Ir kaip jūs ten rasti? Mes turime savo komandos grupę, tai Sun City Colibri. Tai yra mūsų fanpage'as, kuriame talpiname informaciją apie kur mes dalyvavome. Nuotraukas galite pamatyti iš neseniai vykusio čempionato ir kaip mes tenais pasirodėme. Sunbeam'as buvo. Taip, Sunbeam. Tenais... Ant smėlio žaidėm. Jo. Sunkiai, bet žaidėm. Kaip sekas beje? Šiauliečiams sunkiai. Jo, mes neturim smėlio, tad kai nueiname ant smėlio, mums trigubai sunkiau žaisti, nes nesitreniruojame tiesiog ant smėlio. Klimsta kojos, nepripratė bėgti kaip per purvą. Tai, iki kelių ten turbūt taip, tai sakėm, susmenka. Ieškosime artimiausio bulvekasio ir tiesiog ten pradėsime žaisti. Padėsit bulves kam nors, taip, gal ne. Taip.
pratesiant kalbą apie mūsų informacijos klaidą, tai kita grupė yra Ultimate Frisbee su dviem E Šiauliai. Tai tenais kaip visada skelbiame, kur kokia treniruotė vyksta. Supratau. Na ką, jau dabar tradiciškai, koksgi jūsų linkėjimas visiems tiems, kurie klausosi mūsų? Vaidai. Ateiti žaisti, žaisti ir dar kartą žaisti, nes, kaip žinome, prie kompiuterio jau pabodo, žaidimai visi pražaisti, o čia turime, galime be traumų gerinti savo sveikatą, susipažinti su naujais žmonėmis, tikrai draugiški, nes kiek buvo žaidėjų, tiek visi priemami. Žaidžiama be problemų, ateinate tiesiog, net neaiškiname taisyklių prieš, nes labai sunku. Paaiškini pagrindinės, kad yra kaip gaudyt, kaip judėt, o viską išmokstama žaidžiama. O tikrai per vieną žaidimą gali jau daug suprasti, o ateini antrą, taip užsivedi ir toliau pradedi ir po to tiesus kelias į mūsų komandą. Supratau, Viktorija? Aš manau, kad, nežinau, man iš tikrųjų labai patinka ir aš galiu kalbėti už save. Ir aš tikrai daug kartų dar ateisiu ten ir kviečiu kitus, nes tikriausiai taip pat patiks ir ateisiu antrą ir trečią kartą. Ir Kestutė. Na, aš irgi kaip ir Vaidas linkiu nustoti tingėti žmonėms ir būti prie kompiuterio ir ateiti pajudėti su mumis kartu. Supratau, dėkoju jums už linkėjimus ir žinoma gerų ir tikrai smagių žaidimų ir primenu, kad šiandieną studijoje pas mus viešėjo Šiaulių Ultimate Frisbee žaidėjai, tai yra Vaidas Mažintas, Viktorija Račkauskaitė ir šiaip taip atkeliavęs į studiją Kestutis Laurašas. Dėkoju dar kartą jums ir viso ko geriausio. Iki. Visa. Visa gera.